pergalė ir tiek. Nelabai daug komentarų turiu, todėl kad daug dalykų buvo, kurie nepatiko. Tiesiog norisi matyti kokį biškesnį žaidimą. Suprantu pergalę, tai va, taip ir pasakiau, kad pergalė ir tiek, bet norėtųsi kokį biškesnį žaidimą, norėtųsi tą tokio veiksmo, tą, kurį susitarėm, ten, kur kažką tai susitarėm per treniruotę ar dar lentelį nusipiešėm. Kažkaip pats skatinu, kad daugiau nebijoti improvizuoti, bet vyram reikia dar išmokti, kada galima improvizuoti, o ne bet kada. Tai tas nepatiko, galbūt tai, kad 19 klaidų padarėt, gal dar kas nors užkliuvo konkrečiai. Ne, patiko tiesiog tokios užduotis, kurias vykdom, kad čia šitoje vietoje vat, tokį stop kadrą padarytum, turėtume stovėti čia. Tai maždaug stovėm per pusantro metro nuo tų savo turimų padėčių. Gynybą? Taip, taip, apie gynybą. Polime tai, nu ką, pirmauja labai nelengva taip priversti. Taip. Aš norisi, kad žaisti. Buvo keli efektingi dalykai, kad leidžia varžovai ir yra galimybė, tai sužaiskite, aišku, žiūrovai žiūri, kad būtų gražus tas krepšinis, bet negalima žaisti ištisai, arba ten, sakysim, pasikeitė kiti žmonės, nebe taip, ne ten, nebus ten klaidos, tai nebežaiskite to paties, tai norėtųsi daugiau protingesnio žaidimo. Šiandien priblaškė Sabeckis, pataikė 5 tritaškius iš 6, ar jis gal skiria labai daug dėmesio ir per treniruotės, ar po treniruočių tolimiems metimams, ar čia daugiau gal atsitiktinumas toks pataikymas, ar ir ateityje jis, na, daug maž normaliai mes ištolėjome. Ne, Sabeckis yra metikas, viskas gerai, jisai gali pataikyti, tik čia, kaip pasakyti, čia jo reakcija į trenerio priekaištus, kad tu darai per daug klaidų. Tai jis maždaug vienu tašku daugiau įmeta, ne du taškus, o tris. Nu, tai kažkaip kompensuoja tą klaidą, nes aš pasakiau per pertrauką, kad jie iki dviejų, per du kelinukus pelnė 10 taškų iš mūsų klaidų. Tai atkreipkit dėmesį truputį į tai, kad negalima lengvai klysti, nes jie bėganti jaunimo komandą, tai tokių dalykų neturi būti. Tai jis matyt sureagavo ir sako, aš trenerį daugiau. Nesakė, aišku, man, aš taip galvoju. Tai kai meta tritaškius, mažiau šansų suklysti, nereikia veržtis niekam perdavimu duoti, gal dėl to. Taip. Vaidai, geresnio specialisto čia nei tarp komentatorių, nei tarp trenerių gal nėra. Tai viskas teisingai, aišku. Lietuvoj, metimas yra neįklaida. Metimas yra nei klaida, nei kažkas, nei žaidėjai nepatenkinti. Viskas yra gerai, tik pataikyk, tai būsi iš vis puikus. O Arvudui gal žinot, kas nutiko? Ne, nežinom, įtarė čia mūsų daktaras, kad lūžo greičiausiai nosis. Įtarė, bet aš negaliu to patvirtinti, nes matyt sprendė pagal kraujo kiekį. Bet kraujas stipriai bėgo, bet nieko dar nepadarė, jokių rezultatų, nėra atsakymo ten dar. Nu, gal paskutinis klausimas. Kodėl taip skiriasi jūsų žaidimas Citadelė KMT turnyre ir daug geriau žaidžiat BCF LKL čempionate? Tokia kontrastas. Ar jie nenusteikia žaidėjai taurės rungtynėms? Ne, čia visai netinka tas palyginimas. Mes žaidžiam su tais pačiais varžovais. Ir, sakysim, su Dzūkija dvi rungtynės pralaimėjom, tai tuo metu, kai Dzūkija žaidė, jie ir taip gerai žaidžia, nieko nesakau prieš, bet jie žaidė tokią pakelimę. Tada buvo nugalėtos iš eilės visos komandos. Vos jie turėjo laimėti ir prie Žalgirį, nes po dviejų pratesimų praktiškai laimėtos rungtynės. Jie pakelimė buvo tokia komanda. Ir mes su jais du kartų žaidžiam. Tos Karaliaus Mindaugo ir tenai ir vėl jau neatsimenu, kada žaidėm, bet viskas buvo pradžioj. Po to mes žaidėm su savo varžovais, su Pasvaliu, su Juventusu. Na, Juventus, kad ir kovėmės, bet irgi taip pat išėjo, kad mes dvi rungtynės išėlės. Vienas KMT žaidžiam, kitas LKL. Tai pasisekė mums LKL, tar laimėjom vienas išvykoje varžybos. Na, ne taip lengva ten Juventus įveikti du kartus. Tai va toks sutapimas. O kad čia paskutinės pralašėm prieš Prienus, tai tiesiog reikia atiduoti pagarbą varžovom. Jie tikrai sužaidėsi tokias sėkmingas varžybas. Viskas gerai ėjosi, trys žmonės sumėtė beveik 90 taškų, tai tokia parodė savo lyderiavimą ir mum toks netikėtumas, truputį per nosį.
vyram, reikia daugiau gerbti varžovus. Aš per transliaciją taip sampratavau, kad jūs pagal potencialą, jeigu nebebus traumų, galit užimti šį sezoną, mano prognozė, ir ketvirtą vietą, jeigu tenai nesusiras vietoj Kupšo, gerą aukštą ūgą, ką mano? Aš pritariu tokio mintim, nes ir mes patys kalbėjom, reikia kelti su aukštesnius tikslus, o ne tai, kad papulti į play-offus, tai paskui vos ir papuoli. Tai kelsi tikslą būti prizininku, tai gal į ketvertuką papulti. Na, nekokios mintis, tikrai ne tai pradėjom rungtynės, išvykos rungtynės ir tu žinai varžovų stiprią pusę, pirmiausia, tai jų puolimas, jų tritaškai ir per daug klaidų pirmam kelinį. 26 praleisti taškai leidė namų komandai pajausti, kad jie tikrai gerai jausis ir tada neradom nei gynybos sistemos, bandėm keisti skirtingai, bet tiesiog mes šiandien tikrai pirmam kelinį padėjom pamatą, leidom varžovui dominuoti ir tiesiog nebuvo net atrodo to momento, kaip galim kabintis į rungtynės ir tiek. Bent vienas žmogus, kuris su nors kažkiek šviesos atsimins šitas rungtynes, turėtų būti Paulius Murauskas. 23 taškai, 17-mečiui, fantastiškas rezultatas Lietuvos krepšinio lygoje. Idealu būtų, kad jisai mestų ten keliais taškais mažiau, bet mes laimėtumėm. O dėl asmeninių, žinot, tikrai mums džiugu dėl to, kaip jisai sužaidė, jam reikėjo tų rungtynių. Toksai buvo abejojimas pas jį atsiradęs, bet tikiu, kad dabar suprato, kad teisinga linkme eina, viskas gerai, bet sakau, tai nublanksta dėl komandinio rezultato, kad ir kaip smagu dėl mūro. Komanda išties labai jauna, ypač šiandien ir be Richardo Kuksiko. Kaip čia suformuluot, kaip tikitės įžiebti tuos sėkmingesnius rezultatus, kai kartais atrodo, jog tiesiog komandai labai trūksta patirties ir tose raktinėse situacijose žaidėjai dažnai suklysta? Žiūrėkit, dėl to tikrai mes į tą nežiūrim, mes negalvom apie jų tą amžių, mes suprantam tobulėjimo, tuos vadinkim sunkumus, kokie gali būti su jauna komanda, bet esmė, tiesiog jeigu tu esi jaunas, tu tada turi išnaudoti kitas savo privalumus, tai agresija, greitė, bet turbūt akivaizdžiai šiandien mes neaplenkėm Šiaulių. Tai buvo momentų, kai mes apsiginam, nubėgam ir įmetam lejapus, bet lygiai taip pat ir jie tą darė. Tai tas nebuvo išnaudota. O antras dalykas, nu, amžius yra svarbu, bet 37% mesti žaidimo, tai yra... Tai vienas iš kliučių mums, kas liečia polimą, bet vėlgi, turim pradėti nuo gynybos, turim mąstyti daugiau ten, o, kaip sakau, tą nežinojimą, dar daug tų detalių nežinojimo turi kompensuoti energiją. O kai tų dviejų dalykų nėra, tiesiog praleidiniai po 100 taškų. Didelis ačiū. O norėjau paklausti, su tokia sudėtim, kur jūsų vidurio polėje buvo stokoja fizinės jėgos, labai kūdi, metikas vienas, tik kuksikas, nuo dauguma žaidėjų labai prasti metikai iš distancijos, su tokia sudėtimi, tarkim, realu patekti į atkrintamąsį, su tokia sudėtim. Žinot, su tokia sudėti, kokią turim, mes ir dirbam, ir mes tikim tai žaidėjais. Nepasakyčiau, kad yra tik tai kuksikas, kuris gali pataikyti. Jie dauguma pataiko, tik problema yra, kad ne iš visų išsireikalaujam mesti krepšį, nes tiek Duala, tiek Abramo, nesvarbu, kad per rungtynės atrodo tie metimai lanko neliečia, mes žinom, kaip jie gali pataikyti, tai yra psichologija ir mūsų darbas yra įpūsti jiem to pasitikėjimo, o žiūrėkit, tikrai neetiška, ką aš dabar galiu pasakyti, žaidėjai per prasti, kad patekti atkrintamąsias, ne, turiu omeny, kad mes dirbam, mes tikim tai žaidėjais, ar bus pakeitimo ar ne, čia sprendžia visa klubo valdžia, ne tik tai aš, tai mes visą laiką stebim, žiūrim situaciją, bandom ieškoti geriausio sprendimo, bet vat, Murausko pavyzdys, kur mes įsivaizduojam, kad taip turi būti, kad jauni žaidėjai iššautų ir po tokių rungtynių jiem pagrindę reikia pasitikėjimo.